Į Seimą vėl ateina nepriklausomybės akto signataras Zigmas Vaišvila. Paradoksalu, kad Seimo spaudos konferencijų sale dažniausiai naudojasi ne Seimo nariai. Parlamento jam suteikiama privilegija čia kalbėti ir būti ištransliuotam, signataras naudoja tam, kad Lietuvą juodintų. Dažnai reikalaujama, kad valdžia atsistatydintų. Jūs meluojate žmonėms ir griaunate valstybę. Žmonės raginami valstybę susigražinti. Oi, mes dabar esame Europos Sąjungos nariai, formaliai žiūrint, nesam. Reikėjo 75%, balsavo tik 57%. Pastaruoju metu temos prieš pandemijos valdymą. Griaunama mūsų medicinos sistema ir griaunama visą valstybės ekonomiką. Ačiū. Iki kito susitikimo, kuriame pristatysime vakcinų taikymo problemos tarimų vakcinų. Ačiū už kantrybę ir ačiū pašnekovam. Dar paradoksalus niuansas. Kai Vaišvila kalba, spaudos konferencijų salėje nebūna ne vieno spaudos atstovo. Šį kartą taip pat, tik Valdemaro Valkiūno padėjėja, riaušininkė Nendrė Černiauskienė. Kai kuriems pavyksta prisiminti, kada čia sėdėjo nors vienas žurnalistas. Galbūt, man atrodo, kažkoks referendumas ar žemelės nepardavimo užsieniečiam galėjo būti 14 metai. Na tai, žinot, 7 metus triubyti tuščioms sienom reikia ir psichologinio pasirengimo. Bet Vaišvila nesutinka, kad triubyja sienoms. Didžiulė prasme. Rodo iš karto YouTube kanalą įkelio Seimo, iš karto rodo Seimo televiziją, savaitgaliais kartoja. Seimo duomenėmis vien per šiuos metus Vaišvila surengė 28 spaudos konferencijas. Vadinasi, vien šiemet 28 kartus purvas ant valstybės buvo transliuotas oficialiu Seimo kanalu. O negalvojate kokį nors savo podcastą tada geriau daryti arba YouTube video blogą, o ne Seime tą daryti? Tai jeigu prieinamumas yra čia didžiulis, tai kodėl aš turiu teisę nesinaudoti? Naudosius tokia teisė suteikta man valstybės. Signatarai iš tiesų turi teisę ateiti į Seimą, kada panorėja, įrengti spaudos konferencijas. Bet dėl Vaišvilos Seimo valdyboje kalba jau buvo. Kanceliarijai pavesta sugalvoti, kaip tokiais atvejais pakeisti foną. Vat šitie, štai oficialus Seimo logotipas, šitie, reiškiasi, oficiali visa Seimo vizualika, kuri, ateity planuojama tokiuose spaudos konferencijose kažkaip ją pakeisti ar kažkaip, kad būtų galima atskirti, kad tai nėra Seimo, sakykime, taip jau oficialiai transliuojamos kažkokios tai žinios. Vaišvila minėtas ir saugumo ataskaitose. Ar iš Seimo šio signataro transliuojami samprotavimai nėra antivalstybiniai, parlamentarai palieka spręsti VSD. Įsivaizduokime dabar, jeigu dėl to, kad mums nepatinka Vaišvilos spaudos konferencijos, atimsime visiems signatarams teisę kalbėti. Bet gal kolegos signatarai galėtų susivaldyti, taip sakant, nespjaudyti ant Lietuvos, naudodamiesi tos pačios Lietuvos parlamento sale. O kol kas sako, svarbiausia, kad tai poveikio visuomeniai nedaro. Tokiais atvejais kartais geriausia tiesiog perjungti kanalą ir įsijungti, pavyzdžiui, Netflix'ą. Squid Game'o skaičiau atsirado kažkoks analogas Pietų Korėjoje sukurtas irgi. Eglė Račiauskaitė, Vidmantas Beržinis, Vilnius.